Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, jūsų dėmesio į tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė mūsų ekranuose. Utenos daugiafunkcijos sporto centras. Metus vos vieną pergalę iškovota, kaip ir minėjau, prieš Gargždus atrankoje Citadelė KMT grupės. Jis čia šį vakarą yra artimiausiose rungtynėse. Zėjo Osbornas liko žaisti prieš Alstoną, čia turėjo pranašumą Osbornas, pataiko jį pažaisti. Tiek vieni, tiek kiti per tas laisvas nuo rungtynių dienas, Džiavūnas Evansas, 2+1. Osborno žemesnis Evansas ir vėl ieškomas po krepčių Šaličius ir pagaliau pavyko surasti. Surado ekipoje Justinas Jogminas. Ojojojojojoj, koks Gecevičius perlo sužaidė žygis. Lieka dar porą sekundžių, labas gas ekipui, Karolis Giedraitis, 3 taškai su sirena, svarbus. Alstonas rezultatyviausias lygos žaidėjas, po 18 taškų, po 17 naudingumo balų, 5 jis pagal šį rodiklį. Žaidėjas jau spėjo pasiremti, Donaldas Kairys, na, Hamiltonas registruotas, jis vienintelis nežaidė, bet jis 90. Gecevičius, ulele! 12 minučių per rungtynės. O čia laisvas koridorius. Kitui Bensonui atsidarė duris. 8 iš 24, dar prieš tai 9 iš 38. 3 taškai, bet čia pasismaginti gali. Ne, Gintautas Matulis nutraukė varžovų greitą ataką. Visgi gynyba. Vietos komanda. Justinas Alstonas visiškai laisvas. Prašom, ačiū, 3 taškai. Tai nedažnas atvejis yra taiklus Alstono tolimas metimas, bet kuomet rungtynė artėja prie savo įprastų vidurkių. Paliukėno puikus perdavimas, pasiruoškit ir čia, wow! Ties vidurio linija Gecevičių, kibi, Giedraičio gynyba, pražangos nėra, prie kamulio pirmas Rokas Gadiliauskas. Osbornas jau kitoje aikštelės pusėje, dar 2 kanadiečių taškai, šį kartą Evansas. Sederevičius iš kampo, 3 taškai. Dar vienas. Besif Lietuvos krepšinio lygoje 1 iš 8, KMT 3 iš 9, čia dar vienas 3 taškis. Įveikė varžovą. Visą šį kartą taškų pelnyti nepavyko. Evansas Kučų ir čia pastarojo dar 2 taškai. Vienas geriausių šio sezono rungtynių, Osbornas kito aikštelės pusė ir vėl Gadiliauskas tvarko reikalus. Giedraitis 2 iš 6, Metrikis 1 iš 4, Jogminas 0 iš 4. Ojojoj, Mintautas Mockus. Matulio metimą puikiai apsigina, labas gas, Braunas jau po varžovų krepšių, 2+1. Ir galimybė vėl priartinti savo, už kelių dienų sugrįžta jau ir Betsif LKL. Po FIBA lango, čia iš toli Žygimantas Kurčas, panašu, kad deda žovų greitomis atakomis. Tai yra viskas. Čia Utenoje 103-85 įsirašo dar vieną pergalę Citadelė KMT turnyre šiame sezone.